Nu ką, sveiki. Truputį su liūdnom žiniom, kad ir kaip gaila, bet atšauktas sezonas man, taip kad ir kaip norėjau, bet nesugebėsiu dalyvauti Lietuvos čempionate, kadangi prieš beveik 2 savaitės, savaitę ir su trupučiu, bėgau greičio treniruotę ir tuo metu darė nemažai Alytaus jaunųjų atletų irgi treniruotę ir tiesiog bėgimo metu netyčia žioplinėdamas pasimaišė vienas bėgikas, sprinteris ir turėjau išvengti to smūgio ir griūti ant žemės, o kadangi buvo labai didelis greitis, kaip aš bėgu, tai 100%, tai nelabai galėjau sukontroliuoti to kritimo ir kritau riešo dalimi, kas to pasikoje lūžo ranka ir dabar esu gipse. Lūžo labai mažas kauliukas, laivakaulis, ir jis yra mažas ir ilgai gyjantis, nes kraujotaka sunkiai ten ateina. Tai bent jau ką sakė traumatologas, tai kad laikyti gipse 3 mėnesius. Aišku, nežinau, kiek ištversiu tam gipse, bet kad mėnesį 2 tai tikrai reikės labai atsargiai būti. Tai va, o šiaip tai nežinau, aišku, čia rankos lūžis, ne kojos, tai kaip ir iš esmės teoriškai galbūt ir būtų įmanoma kažką bandyti, bet, jeigu dar kartą nugriūčiau, tai dar didesnės komplikacijos gali būti ir šiaip turbūt 100% tikrai negalėčiau bėgti tų atkarpų, ten sprinto ir panašiai. Tai aišku, bandyti galbūt ir galima, bet tiesiog neverta, nes jeigu nesugis pakankamai gerai, tai vėl man bus problemos visą gyvenimą, skausmas ar dar kažkas. Tai va. Tai nusprendžiau pailsėti, nesitreniruosiu dabar kokį mėnesį. Šiaip keisti labai metai, nes vis tik ateidavo varžybos ir kažkas atsitikdavo. Žiemą prieš 2 mėnesius varžybų turėjau problemų su dantimi, tai irgi iškritau iš ritmo, bet grįžau ir žiemą tikrai labai džiaugiuosi, sudalyvau, 3 vietą užėmiau, padariau tikrai didelį asmeninį, nors nesitikėjau, kad labai ten bus kažkas gerai. Ir šiaip visus metus jaučiausi, kad pagaunu formą, tikrai neblogą, nes atradau tą tokį treniravimosi stilių, kuris man tinka. Tiesiog kažkaip vis kažkas išlenda, tai va prieš mėnesį supiškiu tas kryžkaulis, tai va dabar lūžo ranka, tai ir tokios visos traumos, kažkokie tai dalykai, kur aš nelabai galiu kontroliuoti treniruočių metu. Taip, ten kryžkaulio tas patempimas galbūt kažkur perspaudžiau, mano manymu, galbūt bėgdamas suslidė, bet tai tokio dalyko, kur aš net nelabai galiu sukontroliuoti, ten vieną dieną gali vienaip, kitą dieną kitaip ir viskas. Tai va, mažai šiais metais šį sezoną filmavau YouTube kažką, tai toks, sakau, labai neproduktyvus galbūt sezonas, bet nežinau, aš nesu kažkoksai tai iš esmės europinio lygio sportininkas, tai man tos varžybos kaip ir nėra pasaulio pabaiga. Aš
sportuoju dėl savęs ir dėl to, nes man patinka šitas sportas ir aš jaučiu malonumą tiesiog bėgiodamas, tai aš sportuoti vis tiek sportuosiu, įsigydysiu žaizdas ir toliau sportuosiu. Ir ką? Ir susitiksim, nežinau, nuo naujo sezono rugsėjo turbūt, gal jeigu viskas gerai, jeigu viskas išgis greitai. Tai va. Ir tiek, o sakau, visos šio sezono ženklai tikrai geri, tai jeigu kitais metais palaikysiu tai manau, kad tikrai asmeniniai bus kitą sezoną, jeigu be jokių traumų ir panašiai. Tai nes sakau, mano asmeninis 800 minutė 54, tai tikrai dar manau galiu gerinti šitą laiką. Jis nėra kažkoks super įspūdingas, bet sakau, man patinka, ką aš darau, tai tikrai nepasiduosiu kol kas dar. Tai va, šiandien tiek. Ačiū už dėmesį. Susitiksim kažkada naujam video. Barely Glorious. Peace out.